Čia vyksta uždaras vakaras Kauno miesto studentų lygos 2013 uždarimas, kur yra sukviestos stipriausios komandos, visų rungčių nugalėtojos komandos, taip pat merginų geriausia komanda, komanda Tešlainiai, kurie buvo stilingiausi ir rengėsi įvairiai ir šmaikščiai. Čia matėme šiandien taip pat atvažiavo persirengę. Tai tiek, tiesiog toks vakaras, padėkoti, pasveikinti nugalėtojus. Vakaro metu netruko linksmų žaidimų ir užduočių, kurių nugalėtai buvo apdovanoti įvairiais rėmėjais skirtais prizais, o geriausios Kauno miesto studentų lygos komandos buvo apdovanotas medaliais bei atminimo taurėmis. Trečiąją vietą bendroje KMSO įskaitoje užėmusi komanda iš Leica Racing Team atiteko stalo teniso stalas, o antrieji likę Pobri.lt dovanų gavo stalo futbolo stalą. Tuo tarpu 2013 metų Kauno miesto studentų lygos nugalėtojai komanda Adaptai džiaugiasi ne tik originale pereinamąją KMSO taurę bei medalių gausa, bet ir pagrindinio lygos rėmėjo Akme įsteigtų prizu 6 planšetiniais kompiuteriais. Pajėgiausia šių metų Kauno miesto studentų lygos komanda teigia atsakingai besiruošusi KMSO varžyboms. Tuos visus metus ruošiamės, dirbam, žaidėm bowlingą, lėjom prakaitą kartingose, tai yra deginom benziną, deginom padangas. Treniravomės lazertroną, norim padėkoti Uosiui, taip, kuris tikrai pamokė ir taktikų padėlioja ir šiaip patarimų dar. Get humo! Humo! Pasibaigus oficialiai renginio daliai susirinkusių laukia kaitri pirtis, kubilas ir kitos pramogos, o Kauno miesto studentų lygos organizatoriai pažadėjo kitą metą surengti dar įspūdingesnį renginį.